Labadiena. Esu Povilas Mačiulis, prezidento patarėjas vidaus politikai. Šiandien prezidentas susitiko su Seimo pirmininku. Tai pirmas tokio pobūdžio susitikimas šalies vadovų. Ir akcentas buvo kalbant apie tai, kaip galima pasiekti gerovės valstybę. Apibendrinta buvo pavasario sesija, aptarti prioritetiniai planai ir darbai rudens sesijoje. Šiek tiek paliestas ir tarptautinis kontekstas, na ir prezidentas akcentavo, kad nori aktyviai bendradarbiauti su Seimu, tiek teikiant pasiūlymus, tiek diskutuojant apie teikiamus įstatymus, apie pataisas. Ir galiu tiesiog vieną kaip pavyzdį pateikti, kas irgi buvo paliesta iš eilės siūlymų, tai yra apie daug rezonanso sulaukusius istorijas apie miškų kirtimus. Tai vat prezidento vienas iš siūlymų, kurį pateiks įstatymo teikimo būdu, jog mažinti kirtimo plotus, tai yra sumažinti dvigubai nuo 8 iki 4 hektarų plotus, kuriuos galima kirsti miškuose. Turbūt kad tiek. Kaip prezidentas vertina pono Pranckiečio darbą? Vertina teigiamai, aplamai buvo kalbėta ir apie problemas, su kuriais susiduria Seimas. Ir turbūt tas laikotarpis, priešrinkiminis laikotarpis, tai dedamos viltis, kad tai netaps kažkokių tai darbų sustojimų, o kad užsibriežti tikslai ir bendradarbiavimas tarp visų institucijų bus sėkmingas. Ar buvo aptartas klausimas pono Pranckiečio, ar likimo ar pasitraukimo iš pareigų? Galbūt palaikymas išreikštas iš prezidento pusės? Apie tai nebuvo kalbėta. Prezidentas 4 kartus vetavo Seimo priimtus įstatymus. Tai ką tai rodo prezidentūros nuomonė apie Seimo darbą? Na, turbūt reikia įvertinti tai, kad prezidentas prieš mėnesį pradėjo eiti šias pareigas ir prezidento komanda neturėjo galimybės dirbti su įstatymų teikimu pirminėje stadijoje, tai galbūt tai sąlygojo, kad tų vetų yra pakankamai nemažai. Ateityje manau, kad tas bendradarbiavimas bus kur kas sklandesnis ir tikėtina, kad tų ir veto gali būti mažiau. Jūs sakėte, kad prezidentas Pranckiečio darbą vertina teigiamai, bet ar turėjo kažkokių priekaištų? Priekaištų išsakytų nebuvo, galbūt buvo daugiau kalbama apie atskirus teikimus, apie tai, kad Seime vėlgi planų buvo kur kas daugiau, yra tikrai daug įstatymų, kurie yra, na, kaip sakant, nepasiekę paskutinės stadijos ir galbūt to aktyvumo ir rezultatyvumo iš Seimo normalu, kad norisi daugiau. Prioritetai yra gerovės valstybė. Faktas, kad aptarėt tam tikrus prioritetinius darbus prezidentas su Seimo pirmininku, ar tai reiškia, kad, ar galima taip sakyti, kad prezidentas tikisi, kad Seimo pirmininkas, na ir toliau liks savo poste ir didesnių pokyčių šito vietoje nebus? Tikrai nebuvo kalba apie tai, apie tą situaciją dėl Viktoro Pranckiečio, kuri aptarinėjama viešai ir tarp politikų. Prezidentas laikosi nuomonės, kad Seimo pirmininkas tai yra Seimo narių apsisprendimas dėl jo keitimo, dėl jo paskirimo, prezidentas tame nedalyvauja. Sveiki, gyvi. Atsakau į jūsų klausimus. Labai turbūt reikėtų pažymėti tai, kad ir kalbėjome, kad vienas labai svarbus yra dalykas, artėja biudžetas. Ir aš prašiau, siūliau ir prezidentui, ir tą patį galvojam ir mes, kad jau turėtų atsispindėti kažkokie tai programiniai dalykai ir prezidento biudžete. Taigi mes turėtume, kurdami dabar biudžetą, jau galvoti apie tą gerovės valstybės kūrimą. Konkrečios iniciatyvos turi būti konkrečiais pasiūlymais, jos negali būti tokios dabar staiga iš kur nors. Tai
Kaip Jūs pats vertinate savo galimybes likti Seimo pirmininko poste, nes valstiečiai sakė, kad jau yra surinkę parašus ir reikš nepasitikėjimą rudenį ir kad Seimas balsuotų dėl nepasitikėjimo Jumis? Nežinau, jeigu Jum kas nors sakė, tai tada galėtų ir pabaigti tą sakinį, bet aš esu visada pasiruošęs tarnauti Lietuvos Respublikos Seimui ir Lietuvos žmonėms ir atsakyti į klausimus, jeigu jie kyla tokie. O šiuo atveju kol kas nėra pateikta jokių siūlymų ir nežinau, kaip bus pateikti, tada ir atsakinėsim. Ne, kol kas negirdėjau naujienų iš valstiečių, apie valstiečių tarybos posėdį. Iš šio susitikimo, kaip Jums pasirodė, ar turite prezidento pasitikėjimą kaip Seimo pirmininkas? Pokalbis vyko labai, labai šiltai ir labai atvirai. Manau, kad tas atvirumas demonstruoja pasitikėjimą ir tikiuosi ateityje labai tokio gero bendradarbiavimo. Jau kaip čia buvo paminėta, kad prezidentas aktyviai dalyvaus prezidento komandą įstatymų rengimo pirminėse stadijose. Tai būtų gerai, kad nebūtų tik tai po to reiškiama nuomonė, bet kad ir rengimo metu būtų reiškiama nuomonė. Manau, va, tame atsispindės ir tas bendradarbiavimo didesnės galimybės. Tai kaip Jūs vertinat tas pastabas, galbūt, kad Seimas ne iki galo efektyviai dirba, turint omeny ir tos 4 veto, kurie buvo jau? Tie 4 veto, jie buvo logiški ir jiem aš pritariau taip pat. Ir manau, kad jeigu tai yra atspindys Lietuvos interesų atspindys, tai jis toks ir turi būti. Ne visada Seimas gali būti su savo dauguma visiškai teisus, o ypač jeigu Seimas po to patvirtina, kad buvo vetuojama teisingai. Kitaip sakant, priima prezidento pasiūlymus tokius. Tai manau, kad tai yra viena iš bendradarbiavimo formų. O dėl kokybės, tai mes visada galime galvoti, kad ji gali būti kitokia arba geresnė. Seimo pirmininkė, kaip Jūs vertinate atnaujintą vyriausybę? Ar matote, kad bus glaudesnis bendradarbiavimas? Nebejoju, kad politiniai įsipareigojimai yra labai svarbus ir visi ministrai, kurie yra iš koalicijos subjektų, tai visi jie turės būti labiau atsakingi už vyriausybės programą. Tai manau, kad ta vyriausybė galės labai sėkmingai tęsti veiklas. Ar pritartumėt vakarykštį prezidento minčiai, kad Rokas Masiulis neturėjo palaikymo Seime ir jo iniciatyvos taip pat? Aš neturėčiau vertinti ar vienaip ar kitaip. Kaip Jūs prognozuojate, ar gali būti, kad per pratestą sesiją bus balsuojama dėl Jūsų likimo poste? Kol kas tokių žinių nėra. Apskritai, kaip Jūs įsivaizduojat sklandų darbą su nauja valdančiaja dauguma Seime? Taip, kaip ir buvo anksčiau. Ta nauja valdančioji dauguma yra ta senoji dauguma, plus formaliai įrašyta Lenkų rinkimų akcija. Tai yra tie žmonės, kurie taip pat ir anksčiau palaikė daugumą. Jūs... Vieno agentūro panas, Mladandru Kaikytė, ar Jums yra žinoma informacija kokia nors iš tarnybų gauta apie Seimo narės Rozovos vizitą komandiruotę į ortodoksų tą susitikimą Tbilisyje, dėl kurio dabar kreipiasi konservatoriai į saugumą? Iš tarnybų apie Seimo narę Rozovą jokios informacijos neturime, jos niekas nesikreipė niekada. Ir, o ką dar klausėte? Rasta gavęs kokios nors informacijos iš tarnybų apie Seimo narės Rozovos veiklą toje plotmėje? Ne. Apskritai, ar skaitėte Gruzijos laišką, kuriame ji ragino Lietuvos Seimą nutraukti ryšius su tarp parlamentinio ortodoksų forumo ir jei taip, tai kaip Seimas į tai reaguos? Taip skaičiau ir komentaras labai paprastas. Mes nepriklausom tai organizacijai. Tai nutraukti veiklos toje organizacijoje mes net neturim ką.